Sveiki, atvykę į Pijuku virtuvę, mes gaminsim vištieną. Mums reikės. Taigi pradėkim. Hei, sugučio paduok vištieną. Pjaustume vištieną. Pirmiausia, mes dedame prieskonius. Jaučiu pjaustų visą kitą. Kepame mėsą. Viską eime sutvarkyti. Kai kepame mėsą, sutarkuokim obuolius. Sutarkavo be obuolius. Gal tarkuoja morkas. Tarkuote morką, sutarkuote be obuolis ir dedame. Tai reikia dedame. Sukirkime vandenį. Pamaišykime. Paskutinę grietinę dedame. Paragaukime, sukosime, bulvime ir pavalgime gražiai. Kabinti gali kiekvienas.